Ilgai laukiame ir pagaliau atėjo mažinamos palūkanų normos. Auganti paklausa saulės elektrinėms, papildomi reikalavimai taksistams ir svarstymai didinti mokesčius, bei kuro kainas. Aptarinėjam finansų naujienas Lietuvoje. Sveikinu jūs atvykusius į Dividendų eksperimento kanalą, kuriame pristatau naujienų rubriką. Čia aptarėme informaciją svarbią visiems investuotojams ir investuotojams, ar norintiems pradėti investuoti. Jei tema atitinka lūkesčius, nepamirškit paspausti like ir subscribe po šiuo video, kad vis daugiau ir daugiau žmonių pamatytų šituos video ir kad jūs nepraleistumėt ateities epizodų. Nieko nelaukiam ir važiuojam su naujienom. Vyriausybės patvirtintame papildomo gynybos finansavimo pakete, dėl kurio bus balsuojama Seime, atsirado pasiūlymas 1% padidinti pelno mokestį. Vyriausybė pirmadienį pritarė didžiajai daliai gynybos fondo paketo, artimiausiais metais leisinčio padidinti gynybos finansavimą iki 3% BVP, įskaitant siūlymą su 1%. Čia paprasčiausiai 16% pelno mokesčio tarifas vietoj dabartinio 15. Čia daugelis gali sakyti, kad mokesčių didinimas yra baisus, bet pasižvalgius į Europos vidurkius, mes tiesą pasakius esame mažų pelno mokesčių šalis. Iš 32 šalių tik 4 šalys turi mažesnius mokesčius – Kipras, Airija, Bulgarija ir Vengrija. Tiesa, su padidinimu atsiranda galima problema. Europos Sąjungai įteisinus bendrą antro ramšio mokestį, kuris garantuoja 15% pajamų mokestį, Lietuva iškart praloštų prieš kitas valstybės ir potencialiai sudarytų pretekstą tarptautiniams verslams iškeldinti savo veiklą į kitas šalis. Taip pat saulės elektrinės norintis įsirengti gyventojai per pirmas kvietimo valandas antradienį pateikė daugiau nei 9200 paraiškų, o prašomos paramos suma siekia daugiau negu 20 milijonų eurų. Apvai vasario pabaigoje pradėjus priimti paraiškas paramai gyventojų saulės elektrinėms įrengti, 12 milijonų eurų skirtą sumą išdalino per 1.5 valandos. Pirmojo kvietimo metu sausio 30 dieną 8 milijonų eurų parama rezervuota per mažiau nei vieną dieną. Paklausa tikrai nebloga. Ar patys naudojatės šią paramą? Taip pat Ignitis privatiems klientams, kurie gamina elektrą ir yra įsirengę saulės elektrinę ant stogo ar įsigiję nutoliusiame saulės parke, nuo birželio 10 dienos pasiūlo papildomą galimybę rinktis dar vieną elektros energijos apskaitos būdą. Čia tokį grynąjį atsiskaitimą arba angliškai vadinamą net billing. Tai grynasis atsiskaitimas yra elektros energijos apskaitos būdas būtent tokio tipo vartotojams, kai visa pagaminta elektros energija parduodama už sutiekėjų sutartą kainą ir apskaitoma piniginė vertė. Tai užparduota elektros energija gaminančio vartotojo virtualioje sąskaitoje yra kaupiami eurai, o elektros energija pats gaminantis vartotojas įsigyja ištiekėjo už savo virtualioje sąskaitoje sukauptus eurus. Bent jau taip skelbia bendrovė. Taip pat energija iš atsinaujinčių išteklių pamažu auga Lietuvoje. Planuojama pastatyti 2700 MW galios jūrinio vėjo jėgainių parkus. Tai Offshore Wind Park 1 įsipareigojo pastatyti 735 MW įrengtosios galios ir 700 MW leistinos generuoti galios parką Baltijos jūros teritorijoje. Čia maždaug 35 km nuo Palangos. Visgi antrasis 700 MW galios vėjo parko Baltijos jūroje konkursas neįvyko, nes jo vystyti nepanoro bent 2 konkurso dalyviai. Kadangi prasidėjo vasara ir prasideda atostogų metas, savaime suprantama norisi aplankyti ir pajūrį. Visgi norint aplankyti Smiltynę, kelto bilietai šiek tiek brangsta, bet kita vertus dėl padarytų investicijų patys persikėlimai turėtų vykti greičiau ir sklandžiau. Bendrovės Smiltynės perkela, investavus į naujas krantines, nuo birželio pabaigos kelionės jos keltais per Kuršių marias brangs 13%. Taip pat vis agresyvesnis planas sugeneruoti biudžetą skirtą gynybai gali paliesti ir kūrą. Automobilių kūrui siūloma įvesti vadinamąją 6 centų gynybos dedamąją, tai 5 centų akcizas ir 1 cento PVM'as. Be to, siūloma labiau apmokestinti dalį žmonių dirbančių su verslo liudijimu. Visgi pagal prezidento patarėją Segalovičienę, toks potencialus papildomas apmokestinamas gyventojams greičiausiai bus vetuotas prezidento. Vienas didesnių būdų sugeneruoti daugiau kapitalo gynybos biudžetui šiuo metu yra bankų solidarumo mokestis. Jam antradienį Seimas jau pritarė, kad jis būtų priimtas, Seimas turės balsuoti dar kartą priėmimo stadijoje. Tikimasi, kad pratęsus mokestį gynybos tikslams būtų sugeneruota 60 milijonų eurų. Lietuvos bankai jau anksčiau išreiškė nepasitenkimą tokių sprendimų ir vadina tai dvigubo mokestinimu. Kitose naujienose, kiek kartų teko naudotis taksi paslaugomis? Turiuomenį Boltą, o gal ir patį Uberį. Kiek kartų įlipus į automobilį nepavyksta susišnekėti su vairuotojui nei lietuviškai, nei angliškai? O kiek kartų yra tekę matyti, kai vairuotojai visiškai nesilaiko eismo taisyklių ar pavojingai elgiasi kelyje? Asmeniškai ne vieną kartą teko susidurti su tokiom situacijom, dėl to norima įpareigoti fiksuoti vaizdą arba garsą automobilio salone. Šią savaitę Seimas po pateikimo pritarė atitinkamai kelių transporto kodekso pataisai. Už ją balsavo 40, prieš balsavo 2, susilaikė 26 Seimo nariai. Visos kelionės metu būtų privalu fiksuoti vaizdą arba garsą automobilio salone, nebent tam prieštarautų keleivis prieš pradedant kelionę. Tokiu būdu siekima pritraukti daugiau atsakomybės vežėjų platformoms, kurios bet kokių įvykių atveju
gali itin lengvai nusipurtyti bet kokią atsakomybę. Ar pasiteisintų toks sprendimas? Pagyvensim, pamatysim. Ir pagaliau puikios naujienos. Europos centrinis bankas ECB, kaip ir tikėtasi, sumažino palūkanas 25 baziniais punktais, tai 0,25%. Pralenkė JAV ir taip diktuoja madas. Palūkanos sumažintos pirmą kartą nuo 2019 metų. 25 bazinių punktų žingsnis indėlių palūkanų normą sumažina iki 3,75% nuo rekordinių 4%, ties kuriais palūkanos buvo nuo 2023 metų rugsėjo. Pėma, kad šiais metais laukia dar vienas palūkanų mažinimas. Kadangi JAV vis dar nemažina palūkanų, dabar yra puikus metas tai išnaudoti ir savo taupimui, arba efektyviam taupimui. Kadangi investavimas visų pirma turi prasidėti nuo efektyvaus taupimo, galima pasinaudoti mūsų partnerio Freedom 24 dienos taupimo plano sąskaitą, kurios dėka galima gauti gražą jau per 24 valandas, o laikant pinigus doleriais vis dar išnaudosite didesnės palūkanas. Leiskit parodysiu, kaip tai atrodo. Greitai priminsiu, kad visą 70 tūkstančių portfelį atrakinau ir dabar jau jį galite pasiekti per nuorodą aprašymę. Tai nuo vakar prisijungė virš 50 žmonių, kad matytų, į ką aš šitais investuoju. Bet paraleliai dienos taupimo planas veikia truputį kitaip. Kaip matote, savings account, ta dienos taupimo sąskaita, jeigu jūs atsidarote Freedom 24 sąskaitą per nuorodą aprašymę, tai gaunate vieną pagrindinę sąskaitą, kur galite investuoti į akcijas, obligacijas, ETF'us ir kitą dienos taupimo planą. Tai jeigu atsidaro dienos taupimo planą, čia labai paprastai aiškinant, yra galimybė tiesiog pasidėti pinigus ir gauti kapsiukus kiekvieną dieną. Tai šiuo metu pas mane apie 6000 eurų ir dolerių ir jeigu aš nukeliauju į sandorius, aš pats šitų sandorių nedarau, man tiesiog kapsiukai krenta į sąskaitą kiekvieną dieną už būtent tas sumas. Tai reiškia, kiekvieną darbo dieną gaunama 60 centų, 90 centų, 60 centų, 90 centų. Kaip matote, už dolerius truputį daugiau, 5,3%, už eurus 3,8% ir šitoje vietoje labai paprastai aš galiu išsiimti pinigus kada noriu, pervedinėti tarp sąskaitų viduje visiškai nemokamai. Nu ir jeigu aš norėčiau išsiimti pats savo atgal į savo banko sąskaitą, man kainuotų fiksą 7 eurus, nepriklausomai ar aš išsiimu 1000 ar 10 tūkstančių ar 20 tūkstančių. Tai tokia paprasta praktika, kur galite efektyviai taupyti ir kiekvieną dieną gauti kapsiukus. Šiandien tiek, ačiū už dėmesį ir tikiuosi sužinojote kažką naudingo. O tiems, kas nori daugiau, čia paliksiu nuorodą į video, kuriame kalbėjau apie idėjas, kur galima investuoti norint išnaudoti aukštą Euriborą. Jei nori išnaudoti paskutinę galimybę prieš dar vieną mažinimą, pažiūrėk, nepamiršk like ir subscribe ir susitiksime jau rytoj.